Laidą remia. Sveiki, Tero Rago laidos žiūrovai. Šiandien laidoje pakalbinsime Arūną Martikonį, kuris papasakos apie savo medžioklės keliones po pasaulį ir pasidalins savo pamąstymais apie Lietuvos medžioklės. Labą dieną, Tero Rago žiūrovai. Malonu man pristatyti save ir savo kaip medžiotojo gyvenimo istoriją. Medžiotojui tapau 2010 metais. Tai medžioju 11 metų ir iš tikrųjų sitraukau stipriai, bet pati pradžia buvo, turbūt kaip ir kiekviena medžiotoja yra savotiška ir kiekvienas turėjo savo patirtį. Tai pasakysiu, kad šeimoje nėra nei vieno medžiotojo neturiu, nei tėvo, nei senelio, nei brolio, sakysim, visi nemedžiotojai ir pas net nebuvau susimąstęs irgi apie tai, kad galėčiau būti medžiotoju. Bet 2010 metais vienas žmogus, kuris padarė man didelį įtaką, iš tikrųjų atvedė į medžioklę, pasiūlė ir ką, sakau, nu pabandom, pasižiūrėsim, kas čia bus. Tai iš tikrųjų visiems jauniems medžiotojams labai stipriai rekomenduoju lankyti kursus medžioklės, nes sužinote labai daug. Ir tik tai eigoje kiekvieno iš jūsų pasirinkimas yra kaip giliai, kaip norite tai įsitraukti pats. Kaip minėjau, 2010 metais tapau medžiotoju ir nu, įdomiausia turbūt mano buvo pirma medžioklė, variminė. Nuvažiavom į plotus, jaunas medžiotojas, energingas, noriu kažką sumedžiot žūtbūt. Ir vienas varimas, nieko, antras varimas, nieko. Trečias varimas važiuoja į naują varimo vietą ir ant kelio pamato medžiotojai pėdsaką, kad yra praeita šernų. Visi susižvalgė labai gudriai, nu, sako, rūnai stok ant tų pėdų. Aš neturėjau net supratimo, kas čia yra, bet įtariau kažką įdomaus, kad kažkas čia turi įvykti, ką tai gali reikšti. Nu ir ką, stovi, šautos užtaisytas, paruošęs, atvirausi. Ir pamatau tiesiai prieš mane pirmą ant kalno išgirdau šuniukus. O, matau, kaip tankas atvaro didelis šernas tiesiai į mane. O, kelnės pilnos, pasitraukiu į šoną, šernas prabėgo, iš paskos bėga tų kūcų mažiukų, sakysim, metinukų, tų šių metukų šerniukų. Aš pasisuku, šaunu du kartus, ne vienas šerniukas nenukrenta, nubėga. O, nu ką, streso buvo daug ir aišku, mano mokytojas, sakysim, iš tikrųjų, nu, pasirodė labai šauniai. Ir šalia stovėdamas ir du šūvus padarė, du šerniukai gulėjo. Tai pavyzdys buvo tikrai labai tinkamas, labai geras. Tai kaip vienas amžinatilsio draugas pasakė, sako, Arūnai, tu visą gyvenimą atsiminsi šitą medžioklę. Tai taip ir yra, tuo metu nesupratau, bet taip ir yra. O toliau, tai gyvenimo susiklostė, kad savo pirmą trofėjų sumedžiojau Pietų Afrikoje. Tai irgi labai įdomu buvo, sprintbukas, turim čia į sienos kabantį. Tai išvykome į kelionę į Pietų Afriką. Ir tai medžioklės vyksta tikrai įdomiai ir visai kitaip, sakysim. Nu, vien tik tai, kad tai yra ne vakarinė, ne rytinė medžioklė, o dieninė. Tai yra nuo ankstyvo ryto visą dieną tu gali medžioti žvėrės, tai yra šviesoje, aiškiai juos matydamas. Žvėrių yra tikrai daug ir tai sudaro kitokį pojūtį, kitokį įspūdį. Aš kaip sakau savo ir kitiem, kad jeigu lyginti žvėrių gausą, tai pas mums žvėrių nėra. Ten jų yra labai daug. Nu, pirmiausia replika pasako, oi, Pietų Afrika atvažiavo, tai jūs medžiojate aptvaruose arba aptvertos teritorijose. Bet čia tokie pikti liežuviai, nes pagrindinė taisyklė yra Pietų Afrikoje, jeigu žemė yra privati, jinai turi būti aptverta. Tai viskas turi pasakyti. Esam buvę plotuose, kur medžiojam 40 tūkstančių hektarų plotas. Taip ir jisai yra visas aptvertas. Na, tai įsivaizduokit, kas tai yra per plotas, tai yra kaip Molėtų visas rajonas atvertas. O tai ta gausa yra didžiulė,
Iš tikrųjų, yra buvo ir daug tyrimų pasaulyje daryta, kad kai yra neleidžiama medžioklė, tai žvėrių gausa yra apmažėjanti. Todėl, kad kiekvienas gyvūnas yra sumedžiojamas, yra už jį sumokami pinigai. Tie pinigai eina valstybė, valstybė vėlgi skiria įvairiom programom, kaip, sakysim, vystyti tą medžioklę, auginti fauną, sekti ją, gydyti, prižiūrėti ir taip toliau. Taigi, Pietų Afriką tikrai rekomenduoju, sakysim, nuvykti, pabūti, pasižiūrėti, pamedžioti, galima ir įvairių safarijų, bet tikrai tai yra verta ir įgūdžių prasme labai svarbu. Tai, kad ypatingai tai pasireiškia, jeigu nori sumedžiuoti, sakysim, antilopę gnu, tai tu ją pamatysi, bet dėl žvėrių gausos tikrai bus papildomų įvairių žvėrių ir tos eilinant prie jos. Prie savo būsimo trofėjo reikia apeiti kitus gyvūnus, kad jie tavęs neišduotų. Tai yra sėlinimo prasme, tai yra pati geriausia mokykla. O ką, yra tekę būti Namibijoje, ten, sakysim, irgi principas tas pats yra teritorijos visos, irgi yra, jeigu privati žemė yra atverta. Ir medžioklės ūkiai, vėlgi tai yra privatos, vadinasi, jie yra apsitvėrę didžiulės, milžiniškas teritorijas. Bet tos tvoros, vėlgi, jeigu yra 3 metrų aukščio tvora, tai antilopių kūdų, nestovėdama iš vietos, jie peršoka. Tai yra labiau įstatymų laikymas, vis negu tai yra stabdymas žvėrių migracijai. Ir žinoma, jie turi labai gilias medžioklės tradicijas, tikrai jų neleis medžioti bet ko, ar jauno gyvūno, jie žiūri. Esu net pats pirmą kartą buvęs pamatęs kūdų toks gražus, taip arti priejo. Ir buvo mano požiūrio, aš įsivaizdavau, kad tai jau yra geras trofėjas ir man patinka, galima būtų jį medžioti. Jeigu jis grįžtai pasakė, ne, tai yra per jaunas, jos raiti yra nepersisukę į kitą pusę ir jo medžioti negali. Taip kad jie selekcijai, jie tikrai stipriai tai daro, vykdo ir prižiūri savo fauną. Yra iš ko mokytis iš jų tikrai. Naujasis termovizorius Night Pearl Scopes pagerins medžioklės kokybę. Termovizorius turi 5 spalvines paletes. Naują keramikinį Vox jutiklį su 12 mikrono technologija, naują vaizdo gerinimo technologiją, iki 8 kartų skaitmeninį artinimą su vaizdo vaizde funkcija. Kompasą, objektų aptikimas iki 2500 metrų, galimybė filmuoti bei fotografuoti, Wi-Fi prievada, 3 metų garantija. Night Pearl Scopes termovizoriais bus patenkintas net reikliausias klientas. Visada medžiojame Afrikoje su profesionaliu medžiotoju, dar vadinamu PH, kuris prižiūri. Ir galiu papasakot savo nesėkmingą medžioklę, nes apie sėkmingas visi daug pasakoja, daug visi nori būti lyderiai, bet turiu gyvenimišką skolą ir šiemet buvom jau susiruošę vykti į Afriką vėl, bet dėl COVID-19 vis tik tai vadovaudomasi ne emocija, blaivių protų, mes tą kelionę atidėjom. Ir tai yra babuino medžioklė. Buvau susimedžiuojęs tai, kas susiplanavęs. Buvo laiko ir man jėgeris profesionalus, labai patyręs, paklausė, gal norėtum sumedžiuoti didelį gerą babuiną. Aš sakau, tikrai taip sako, bet sako, reikės tau daug kantrybės. Sakau, gerai, bus. Atvežė mane prie girdyklos, patalpinu tokį betoninį medžių bunkerį. Tai iššūkis buvo tai, kad temperatūra atvežė mane turbūt prieš 7 anksti ryte, tai buvo temperatūra apie 0, gal net mažiukas minusas, -1, tai aišku apsirengęs svarai šiltai, lindau į tą bunkerį ir buvo, sakysim, 3 langeliai, buvo 2 siauri langeliai tokie, kuriuos, nesakysim, šaut. Ir vienas didelis langas, nes ten būna kartais medžioja ir iš lango. Na, aš taip pasigalvojau, o, yra tinkliukas toks uždėtas, plastikinis. Galvojau, o, yra skilutė nuo strėlės likus, sako, iškišiu vamzdį per tą skilutę ir galiu šaut. Tas jėgeris man sako, o, sako, gali šaut per tą tinklelį. Nu, ir tai buvo, kaip vėliau pasakysiu, tai buvo esminė klaida. Na ir, ką sako, turėk kantrybę, sako, didelis patinas, jisai ateis tavo tik tai apie kokią 5-6 vakarą. Ir sako, tu būk tyliai, nes tikrai tai išvalgai. Tai aišku, gyvūnijos prisižiūrėjo įvairios, bet laukia babuino. Nu, temperatūra kilo, tai sakysim, apie 2 valandą dienos aš viduje turėjau turbūt 40 laipsnių.
Tai yra drėgmė, karštis, tokio kaip pirty, oro trūksta, nu ką, laukia. Nu ir apie 12 valandą iš tikrųjų atėjo pirmieji pabaidų žvalgai. Atėjo du paaugliai, ganėtinai triukšmingai, jie palakstė, pasižiūrinėjo, pasiuostinėjo. Vienas iš tikrųjų buvo ypatingai drąsus, kuris priejo gal per 2 metrus nuo mano lango. Aš sėdėjau kamputį, net peilį taip pasiruošęs, sakau, jeigu jis iššauks šį vidų, tikrai čia bus kardų šokis. Ir, nu ką, jie pasižiūrėjo, manęs neužuodė, pasitraukė, viskas kaip ir gerai. Praėjo dar 2 valandos, atėjo motina su vaiku ant nugaros. Tai vėlgi neatsigėrė vandens, pasivaikščiojo, apsidairė, sakysim, ir išėjo. Tai čia buvo parodyta, ant kiek yra ta hierarchija babuinų, sakysim, bendruomeniai, kaip jisai saugo tas alfa patina save ir jisai leidžia tuos sargybinius, sakysim, į sargybą arba į žvalgybą netgi apsižiūrėti. Nu ir apie turbūt 17-18 valandą į pavakarę girdžiu didelis triukšmas ir ateina nu, daug, ten gal 30 babuinų. Ir vienas tas patinas, nu, iš tikrųjų įspūdingo dydžio, aš aišku iš akies taip sveriant, aš manyčiau apie 60-70 kg vyriokas. Latų snukis, sakysim, visą povyzą, nu, kito antro tokio tenais nebuvo. Visi eina aplinkus, eina vidurį. Jo, emocija užkyla didžiulė, aš atsistoviu ten bunkeriukį, jau ten sakysim, kad jau šausiu, prisitaiku. Ir atstumas nėra didelis, gal 60-70 metrų, sakysim, šūvis. Ir nesuprantu, kas įvyko, garsas viduje baisinis, apkursto. Ir matau, kaip jie visi skuta deda, tos sietkos nėra, nesuprantu, kas yra, kaip aš čia galėjau nepataikyti. Na, ką aišku, susinervinu, išlendu iš to bunkerio, tik išlindęs matau, kaip palmėse, ten medžiuose, tie sargybiniai sušoko, sukyla visi į viršų ir žiūri, kas čia įvyko. Išeinu aš į tą vietą apsižiūrėti, kurią taikosi, šau, guli tą sietką, o sietkai guli mano eksponuoto kulką. Tai iš tikrųjų gavosi taip, kad sietka, ta tinklelis buvo ganėtinai stiprios medžiagos, plastiko, jinai eksponavo ir, sakysim, su to tinkleliu jinai nuskrido, nu, sakysim, kur gali nuskristi kulka su sietka. Tai tikrai patirtis buvo nekokia, emocijų buvo daug. 3 dienas po to lygiai taip pat sėdėjau, nei vienas pupinas netėjo ir liko man tokia kaip garbės kala arba mano asmeninis, sakysim, noras žūtbūt sumedžiuoti tą babuiną. Medžioklė Afrikoje, sakyčiau, tikrai įspūdinga, tai yra vienas geriausių laikų. Kiekvienas vyras, sakysim, svajoja medžioti, pabūti su kompanija, su draugais. O kas gali būti geriau, kad tu norite iki vakaro medžioji kokią savaitę. Tai yra tikrai pačios geriausias vyriškos atostogos. Gal tiek, kad Afrika yra tekę būti Kamčiatkoje ir sumedžioti mešką, Kamčiatkos priedį. Ir ten yra, nu, gyvūnai kaip gyvūnai, bet, sakysim, pati gamta yra nepaprasto grožio. O ten medžioklės irgi tikrai tvarkingai vykdomos ir, aišku, patogumo prasme, jis nėra tokios patogios, jo, sakysim, ten yra labiau laukinės sąlygos. Žmonės vėlgi, jie irgi aiškiai labai juda teisingą kryptim dėl selekcijos, licenzijavimo, sakysim, jaunų miškiukų ten niekas nemedžioja. Pildomos licenzijos, Rusijos vyriausybė ten skiria begalę lėšų apsaugoti lašišų brakonieriavimą dėl tų pačių meškų, nes yra seniau būdavo, kad nori tūdžiai išiminėjai, kiniečiam pardavinėjai, sakysim, tai šita vieta irgi yra labai stipriai sekama. Miškų populiacijos reguliavimas, briedžių medžioklė yra licenzijuojama ir, sakysim, man net būnant tenais neteko girdėti, kad būtų kažkaip elgimasi ne taip. Kalbant apie medžioklės tvarką, sakysim, tiek, kiek man teko susidūrti, tai aš gal paliesiu tokį subtilesnį arba įdomią temą mums visiems, Lietuvos medžiotojams. Palyginimui, kaip vyksta, sakysim, tos tvarkos pas mus arba pasaulyje. Tai, sakysim, man, tegu būna, tai yra mano asmeninė nuomonė.
Atsakysim, aš manau, mes turime didžiulį istorinį konfliktą dėl medžioklės plotų. Iš kur atsirado goreliai ir, sakysim, medžioklės plotų tarybiniais laikais, privačios nuosavybės nebuvo. Ir buvo, sakysim, valstybinė žemė suskirstyta į medžioklės plotus, į būrelius, ir jie jais tvarkėsi. Dabar valstybė, iš kiekvieno būrelio imamas mokestis už medžioklės plotus. Tuos plotus patenka ir valstybinė žemė, ir nevalstybinė žemė. Čia klausimas toksai, kaip valstybė gali paimti mokestį už privačią žemę. Sakysim, valstybė, žvėris yra valstybės nuosavybė. Okay. Tai yra valstybės nuosavybė, bet už gyvūniją valstybė neima mokesčių. Ima už plotus, nors turėtų tai imti ko gero už gyvūniją. Tai aš sakyčiau, turėtų daryti taip kaip Jungtinėse Amerikos valstijose, kur medžiotojas nori sumedžioti elnę, mešką, meškieną, šerną ar bet ką, jis nusiperka licenziją ir eina medžioti. Tai yra, sakysim, normalu. Netgi lyginant galim pasakyti truputėlį ir su žvejyba. Žvejyba Lietuvo lygiai taip pat padaryta. Ir kas ir matome efektą, kad, sakysim, mėgėjai žvejai surenka daugiau pinigų negu verslininkai. Tai šitoje vietoje, manyčiau, turėtų būti tikrai postumis kitoks. Tada valstybė sako, rodykit trofėjų, svertinkit. O ką medžiotas gauna iš tų trofėjų apžiūros? Absoliučiai nieko, arba geriausia atveju gauna savo diplomą, įvertinimą. Bet o kur analizė? Sakysim, turėtų valstybė pateikti analizę, kad šitam regionui yra galbūt geresni trofėjai. Kodėl, sakysim, maitinimosi bazė geresnė? Okay, gerai. O kodėl šitam rajone yra blogas stirninų populiacija, arba nesumedžiojami stirninai, arba sumedžiojami vien tik selekcijai. Šitą informaciją būtų yra ypatingai naudinga ir ta segmentacija turėtų būti pateikiama medžiotojams, kad jie matytų, kaip elgtis ir kaip mutuoja, arba kaip keičiasi gyvūnų skaičius, sakysim, jų kokybė, ragai, trofėjai ir taip toliau. Tai čia būtų didžiulis indėlis, sakysim, į pačią gamtosaugą. Dabar gamtosauga. Ką daro, sakom, kaip minėjau, kad valstybė skaito, kad žvėris, gyvūnija yra jos. Tai ką veikia gamtos apsauga? Gamtos apsauga principe veikia tik tai kaip baudžiamasis instrumentas, kuris gaudo nusikaltėlius. Aišku, labai gaila, kad yra taip kaip ir kelių taisyklių pažeidėjai, taip yra medžiotojų pažeidėjai, taip yra žvejų pažeidėjai. Tikrai aš už tai, kad juos reikėtų gaudyti ir prižiūrėti. Taip, bet gamtos institucija, aplinkosauga, gamtos apsauga turėtų ir rūpintis plačiau. Tai sakysim, jeigu tai yra valstybės gyvūnija, tai kodėl medžiotojai turi patys vykdyti apskaitą? Tai jūs ir vykdykite, jeigu yra, tai yra jūsų turtas. Jūs ir išleidinėkit kvotos, kiek, nes dabar vyksta prisidengiant medžiotojų darbą. Medžiotojai suskaičiuoja, kiek jie gyvūnų turi, pateikia savo kvotas ir jie tik tai patvirtina. Tai darykite savo tvarką tada. Ir licencijuokit. Laukiame išspręsto to konflikto ir norėtumėm valstybės institucijų tikrai gerokai didesnio dėmesio į šitą vietą. Medžioklė yra toks gyvenimo būdas, kur kiekvienas žmogus pagal save išsirenka, kuo jis nori būti, ką jis norėjo pasiekti ir kaip joje gyventi. Vieni medžioja, galim sakyti, ir dėl malonumo, ir dėl nuotraukos, yra ir tokių medžiotojų. Kiti medžiotojai medžioja dėl pasiekimo, dėl trofėjų. Treti medžiotojai medžioja dėl pragyvenimo, dėl mėsos. Kiekvieno yra individualus kelias, kaip to pasirinkti, padaryti sprendimą ir kuo jis nori būti ir tapti. Kas man yra trofėjus? Man yra prisiminimas, atmintis, įsiamžinimas. Tikrai visada jaučiu pagarbą kritusiam gyvūnui. Noras, sakysim, parodyti, ką pavyko sumedžioti. Tikrai tai. O čia jau yra kiekvieno žmogaus teisė arba aplinkos spręsti, jiem tai yra priimtina ar ne. Lietuvoje vykdomas trofėjų apžiūros, tai ko pasigendam, turbūt galbūt labiau sisteminio vertinimo. Kiekvienas būrelis sumedžiojantis trofėjų gyvūną, kurį reikia teikti apžiūrai, vertinam pagal regionus, bet neturime jokios analitikos, kur kokie elniai didžiausi, geriausi, kur kokiam rajone yra
prastesni ragai, prastesni, sakysim, trofėjai. Neanalizuojame, kodėl tai vyksta šitos pasiekmes. Tai šitoj vietoj tikrai reikėtų dirbti, manau, ir tobulintis, ypač derinti mūsų aplinkosaugą, kurie turi tuos duomenis, juos reikėtų sisteminti ir teikti ir skleisti. Kas jums yra medžioklė? Man medžioklė yra gyvenimo būdas. Ir jis juo tapo ir laisvalaikio praleidimo, ir hobių, ir interesų. Dažnai žmogus pasirenka tiesiog poilsį. Tai yra pabūti gamtoje, pavaikščioti, pabraidyti, pastebėti. Sakysim, tikrai taip yra tas noras sumedžioti savo trofėjų, bet kiekvienam trofėjui yra savas laikas ir savas metas. Tu turi išsiaiškinti, kur gyvena tas gyvūnas. Yra, nėra, kad nueiti į mišką ir tu per šiandien dieną sumedžioti savo gyvenimo trofėjų, tai tikrai taip nevyksta. Yra, reikia daug darbo atlikti, daug pasiruošimo tam. Aš pasakyčiau tikrai, kad man tai yra gyvenimo būdas, yra pas geriausias hobis praleidimas, pabuvimas gamtoje, prisilietimas prie jos. Ir aišku, yra toks pasakymas, kad kuo daugiau pažįstu žmonės, tuo labiau patinka žvėrius. Nes, nu, taip yra. Tai medžiokliai valio, yra smagu, kad yra būrelių žmonių, kurie puoselėja gilias tradicijas. Paminėsiu tikrai draugą Vygantą Vaišnorą, stalų trikampio būrelių vadovo, kuris, nu, aš sakyčiau, pavyzdingiausias iš mano sutiktų būrelių vadovo, kuris šitai puoselėja medžioklės tradicijas. Linkiu visiems skatinti, bendrauti, tobulinti savo įgūdžius ir, žinoma, užkasti visus nesutarimo karo kirvius tiek su ūkininkais, tiek su aplinkosauga ir turėtų būti labai aiški komunikacija, bendradarbiavimas kartu, kaip tai tikrai, kaip pavyzdingai pasakyčiau, pasiekė žvėjai šiandien dienai glaudžiai bendradarbiaudami. Tie medžiotojai tikrai už bendradarbiavimą, supratimą ir kartu siekimą. To pavyzdys, aš manau, yra vienašališkas, tai, kad visi žinome, kad Lietuvoje žvėrių yra pagausėjimas per paskutinius 10 metų. Vadinasi, kryptis užduota yra gera ir džiaugiamės tuo turtu, kurį mes turime ir protingai valdykime. Taip kad ačiū visiems ir visiems nei plauko, nei tau. Pakeliavome po pasaulį, pasiklausime įdomių pasakojimų ir nutikimų iš medžioklių. Na, o mes šiandien atsisveikiname iki kito sekmadienio įprastų laikų, nei plauko jums, nei tauko. Iki. Laidą remia.